važiavam, toli nenuvažiavam. Bet tai gerai važiavas. Tik tai labai netoli. Ir tada mūsų laukia gili upė. Plastinga. Ta upė baisi atrodė, tai nusimėtėm truputėlį. Bet net ne taip, kad įlėkėm ten dabrotą jau ten. Ištaškėm visą upę. Ne, tiesiog įvažiavam. Bet tai pasisėmėm truputėlį. Pasiėmėm ne ten, kur reikia. Ir tas vanduo pabėgo tiek pas mumis ten pakuojam iš įgavom, tiek į motorą. Ir tada kas nutiko, kai į motorą gauni vandens? Hidro smūgis. Hidro smūgis, smūgis. Pradžiui, iki patys gudriai bandėm kažką pasidaryti, bet paaiškėjo, kad jau nieko mes čia nebeišgudrausim. Tai pagalba, būtent tokia pagalba, tai aišku, atvažiavo, kaip sakant, mechanikas biesas konsultavo variklio mirtį klinikinę. Ir animacija nebepadėjo, nu ką, tada jau į talką, į pagalbą, šaudėmės pagalbą iš tikrųjų, kad iš ten dingti. Nes nei technikinis autobusiukas niekas privažiuoti negali. Tai teko visai įkalbinėti vietinius bekelininkus, kurie padėtų išlūpti tą automobilį. Iš kurių per upę pertimti netgi ir kitam visurygiui netai paprasta, nes iš principo pats visurygis užklimtų. Teko prisiminti be kelias įgūdžius, pabūti šturmanu, vynioti gervę, kabinti. Jo, gerai. Okay. Varo. Tai šiaip netaip su gervę pertempėm į kitą pusę, prisijungė kiti mums padėti. Na ką, dar paskui porą kilometrų patempėmus upės vaga ir šunkeliais, o užsikėlėm automobilį, prasivarėm į serviso zoną. Kada jau skrodimas parodė, kad jam kaput kaip Hitleriui. Viena gera žinia, kad geriau čia išryškėjo tas trūkumas, negu kad rimta maratone. Kiekvieno brasta jinai su savo charakteriu, bet ir išlindo trūkumas, kurį teks užlopyti. Konstrukcinis niuansas lyg ir atrodytų viskas gerai, bet dėja, vat, yra ir kelias, kaip vanduo pasišalina iš po kapoto, pasirodo, vat yra ir toksai kelias, kuris nebuvo numatytas. Šiuo atveju ir toliau bandom ir bandysim, toliau testuosim Lietuvoje, netisakom savo planų sudalyvauti dar bent poroj rimtesnių varžybų šiais metais. Pasiruošimas tęsis, na ką, visko būna nutinka, toksai jau tas sportas, tuo labiau, kad išbandant naują automobilį, testai yra privalomi. Tai tik tai, kaip minėjau, kiekvienas vilėmės ir galvojamės, kad tie testai parodys, kad viskas idealu. Iš tikrųjų, na, savęs apgaudėjimas karts nuo karto tie trūkumai turi išleis. Na, nebūna taip, kad viskas taptų idealu. Tai tiesiog gaudysim ir toliau tos trūkumus. Būtų geriau išgaudyti testuose Lietuvoje, o varžybose jau pasitvirtinti, kad viskas gerai. Deja, toks gyvenimas. Žiūrėti yra smagiau, žinoma. Bet tai yra ką pažiūrėti iš tikrųjų. Labai įdomu, iš šonės perspektyvos jauti tuos privalumus ir trūkumus tam tikrų dalykų. Tai visai naudinga praktika. Dažnai nekartosim, bet ten, kur priverstinė dalė mus pastumė, tai manau, kad visai naudinga buvo pamatyti, kaip ir ką reikėtų daryti, ko nereikėtų daryti. Čia esam, tai natūralus. Norisi pasisemti maksimaliai patirties, tai nemažai trasos aplakščiau ir su kelio knyga, kad iš tikrųjų pažinti dangą, susižinoti kiekvieną trasą, kiekvieną naują kelio knyga, tai yra naujas ir papildomas patyrimas. Ir iš tikrųjų trasa labai techniškai ir įdomi, iš tikrųjų darbo šturmanui tikrai labai ir labai daug. Netgi pasakysiu kaip niekad, pirmą kartą susiduriu su tuo, kad darbo šturmanui yra tikrai labai daug. Ne navigacinio, o iš tikrųjų diktavimo. Netgi tokio greito suorientavimo, nes kartais trasą užveda į tokias platybės išžiūrusių ūkių plačias vagas. Reikia labai greitai priimti sprendimus. Netgi atskirais atvejais iš tikrųjų nuspėti tai, kas yra kelio knygoje ir kur bus pavojingos ar siauros vietos. Tarkim, atvažiavus kitą kartą į Italiją, jau tikrai žinotum, ko lauktus ir kaip mentaliai ruoštis ir kaip net geriau pasiruošti kelio knygą. Kaip pasakyti, kada atvyksti ne kaip žiūrovas, o atvyksti lenktyniauti, tai visada yra kaip nuskriausto vaiko toks. Jausmas, kaip išvaikuoti mes saldainį, o jie dabar stovi ir žiūri, kaip kiti vaikai žaidžia su jų žaisliukais. Na, nesmagus tas jausmas. Kažkada, kai važiavau Dakaro žiūrėti kaip žiūrovas, tai iš tikrųjų, na,
visai kitaip į tai žiūri. Norėtųsi būti ten, bet tu už iš anksto atvažiuoji nusteikęs, kad tavęs ten nebus, tik tai žiūrėsi. Čia šiuo atveju mintise esi trasoje, o iš tikrųjų turi stovėti šalia ir aptarinėti, kaip važiuoja kolegos. Zara ir Saulius Jurgelės.